Šį saulėtą sekmadienį sveikiname su jumis iš Jonavos miesto vietos sporto arenos ir šiuose rungtynėse, kurių transliaciją mums pristato Štyl. Fakteriui perdavimas veidu į krepšį, bando pasistumti Huskičių, Keiveriui perdavimas į kraštą ir taiklus metimas iš toli. Bakneriui trūksta techninio bagažo, žaidžiant nugarą į krepšį. Dvigubą gynybą, Huskičius labai gerai nusimeta kamuolį ir Šeškaus 3. Manome, Šulskis ginasi prieš Teilorą ir gali tą išnaudoti Vilkai. Žukausko tolimas metimas ir tikrai Kauskas ieškojo Delijos, Delija nesugraibo kamulio. Jeffrey Gerrato graži verpsta aikštės viduryje. Dėjimas iš viršaus. Keičiasi ginamaisiais jonaviečiai. Žemaitis ties baudų metimo linija, sudėtingos ir taiklus. Kristupo Žemaičio metimas. Kaip puikiai ištraukė kamuolį Dovis Bičkauskis, o čia ir vėl aktyvusis Arnas Peručka. Pasisupo ant varžovų ginamo greitį. Čia pavyksta išsaugoti kamuolį svečiams. Teiloras Bakneriui 2 taškai su pražanga. Vilkai labai gražiai dalyjasi kamuoliu. Nieko nevyksta pozicinėme puolime. Lėsta Šeškus, labai agresyvi svečių gynybai, bet jie praranda kamuolį ir čia Šeškaus taškai iš pokrepčio jonaviečiai. Gražus argentiniečio epizodas. Ir Bičkauskis vienas prieš vieną įveikia Juškevičio. Gynybai vienas prieš vieną. Oi, Garetas, ką išdarinėja? Jeffrey Garetas, fantastiškas. Kauskis, išsikeitimas ginamaisiais. Laksa, šokės metą per keli rankas. Martinis Laksa. Matimas metimas ir toliau be taškų komandos. Įkišta iš šio epizodo, jeigu pataikyti nepavyksta. Padėties Latvijos pro šalį. Keiveris prieš Geretą ir šį kartą laimi Keiveris. Čia mikro dvikova. Taip, oi. Bičkauskis bando pacentruoti fiziškai gal stipresnis už Keiverį. Labai pasyvi, prasta Keiverio gynyba. Kevičius nesiryžo atakuoti. Keiveris taiklus, metimas nepasiekė jo. Suklaidino varžovą, Šulskis pašokdino oponentą, nepataiko iš pokrepšio, bet pats ima kamuolį Huskičius iš toli. Taškai. Joranas Huskičius patenkintų nebuvo šioje situacijoje nei vienoje stovykloje. Rašaras Kelly iš toli. Ir lazda kartais iššauna ketvirtyje. Bičkauskis prieš Rašarą Kelly gauna bloką ir kokį bloką. Žukauskas išrašo Artūrui Valeikai, bet viskas baigėsi. Trimis Martino Lakso staškai. Jonavos komandos šansas dar labiau priartėti arba išlyginti rezultatą. Daro Glynas Watsonas. Alytaus krepšininkai, jie nusileidžia 10-17. Keiveris, koks sudėtingas prasiveržimas, Matas Keiveris. Matas Keiveris minko kamuolį, marinuoja laiką. Geras perdavimas ir pasismagina Rašaras Kelly. Ir dviženklė persvara rungtynės laimi Wolves ekipa. Huskičius dar beveik iš aikštės vidurio. Pataiko, įspūdingas metimas, bet tai mažai džiaugsmo ir jam. Ir visai Jonavos komandai.